Taigi, noriu pasakyti ir iš karto, taigi grįžome po lagų sustaisimų. Tikėkime sustaisimų, nu man tai nelagino, bet čia mūsų filmuotojo lagino. Ir aš matau Ivy. Aš matau Nautankos. Ir aš matau Ivy, kurį aš tikrai imsiu. O aš irgi matau jų turistę. Aš ir... ateinu imti jūs. Aš tai imu ir iš karto jų, aš jį pakeisiu į kitą rūšį. Aš turim gi akmenų. Jo, tris. Jo, darysiu ugninį šį. O, abra. Abra imsi? Ne. Nu, Ivy. Kuriu? Bag, pokeball, pokeball, nu. Tu iš karto jį gal neįkerdi? Du kartus kerdau su water gunu. Nu, pagausiu šį ražinį. Nu. Du putsų po tomonų, pagavau! Ir einu, atsinešiu iš namų tą, ugnens tą akmenį. Ai, tu kaip sunku, nu jau užtaikyti. Ant ko? Ant gyvių? O, da, veidys dėlė. Ar tai iš karto užtaikyti? Aš ant gyvių. Fire stone turim, kas ne? Jau turim fire 2 stone'us, net. Aš jį darysiu ugninį. Tai nu da, pasigydysiu. Prie tavęs aš jį uždėsiu. Nu tu, kur mėgi, va? Jau keturis pakau, šiandien be šią seriją padu... Ai, ne, pala, praeitoj serijoje panuhau tą. Ups. Ai, nu. Tu ant kiek gaudai, kad geltonas buvo? Raudonas. Ok, iki ir aš jaučiu nužlysiu. Nes. Ei, žiūrim kokį būdėjį. O aš jiek žiūrėjus kažkokiu. Ir su ultra gaudo. Nu, su paprastai. Nu, kamuoliuk. Ivy! Yes! Pagavai? Jo. O kur mano tas... Palauk, aš uždėsiu tą. O tu atnešiu man? Tau? Aš noriu galvoju, kad tu kokį elektrinį gal darys ir kokį. O, psaidokas, nu. Tas atėms šumą. Ei, tai kur mano gyvis? Šitas geras būna kaip L. Nu, ateik čia. Matai, Ivy mano. Jo. Nu, žiūrėk. Vakmuo. Buf! Hug! What? Ivy is evolving? Ir... Atraudus bus ta vapija, ar kaip ten ta, kur su odega ta gražiai taip. Jo, tokio ugninis. Eik, tu kai ausys iškilo. Lol. Oik, tu čia tai seksy. Your Ivy evolved into Florum. Jo, tas bus. Ne. Bet tai vėl kokia didelė. Tu pasižiūrėk. Tai kai didumo. Pasižiūrėk. Tai kokia didelė. Bet tu pačiai kaip Pikachu. Ir daspyrau iš viso, kad aš čia pasižiūrė. Gigantai pasižiūrė. Ai, šitas įdavėjau nuo... Ai, palas, rimtai padidėjau. Jisgi buvo tiem vos mažiukas. Nu, jau snavais. Ne. Jis toks ir buvo. Tik jis buvo labai mažiukas. Bet Pikachu tai čia milžinas pas mane. Savo visą galvą išmėtęs. Fleirūnų reikės pakelbiškį leva, kad pasivytų kitus. Tai dabar pas mane fleirūnas jau ne, jau viskas, jau paskutinė stadija. Pikachu nekeisiu šios stadijos daugiau niekada. Spyrauda turi į tą skraidantį paukštį. Ir Vortolda turi pasikeisti. Bet tai jo tai neina į tą. Kaip jam tu nori savo tą, jeigu eina. No. Tu turi vandens tą Pokemon, ar ne? Ne. Ugninį. Ne. Aš turiu Zaura, Pidgey ir įvynimą. Tai geriau daryk vandens, arba elektrinio mes neturim, kaip man roką turim. Čia padaryk geriau vandens, nes du vienodį tai kažkaip... Ar nedarysi? Bakurėlį.
Bahurėlis pas... A, jo pas mane irgi Pas Bahurėlis. mane pidžius tais mergaitė. Pas mane Pikachu. Nu. Palauk, biškį man dabar skydu. Nu. Matai? Jo. Eevee! Bam! Ha! Ha! What? Šiulė. Galėtų dar ir kitiems šiaip rodyti. Ausys didėti. Jo, ausys didėti. Galėtų šiaip ir kitiems rodyti. O, kaip visi taip bijo ir aš. Nu, nusakau aš tau. What the fuck? Kas yra? Kaip visi taip bijo. O, va čia tai seksis. Va, pavėlėjom. Bam! Undini. Va. Mo, eik tu, bet čia tai milžinu. Gaila, jau jo, neina. Jo, jo, va. Dabar dar vienas elektrinis jų yra. Dar trys rūšius jų yra. Iš akmeninį, tą, tiksliau, ne akmeninio, iš įvio. Jeigu uždedi tą griaustinio, negriaustinio, thunder akmenį būna griaustinio tas pokemonas. O jeigu jis po to įvį paprastai, be jokio akmens, naktį avolvina, tai būna toks tamsus, o jeigu dieną toks šviesus, toks pilka. Ne pilkas, toks su trimo dievo man da, atrodo. Tai raudonas, tas minis, toks, matau. Ne raudonas, toks. Ką aš nukokas jis buvo? Šviesiai. Tai šį da, tai šį da pasigausiu. Įvį? Jau, aš išgaudau da kitokį, to, to, kad tai laudinti. Tai tada galėsi be jokio stauno pasidaryti. Aš iš toli kažkokie kaip skrusdėlį tokie baigiau. Oi, ko jis greit, oi, jis užmedžiau. Helping hand. Jimu, jimu. Ką? Jimu. Ką? Swamper. Swamper? Kas čia toks? Aš jiem tam vyliu įkirsiu, kažin, o... Man parejoną iš vienų kitų. Siūlą gavau. Ką tai duoda? Ką tai ten gaudai? Atei, pasimatysi. Pasimatysi. Tas aš iš karto, taip, liku. Mano įvizą. Ai! Ai, ne. Ką tu ten žudai? Ai, makvipor buvo ten. Gal tu prieš 40 levo čia nori kovoti? Čia matkipas, trečio levo jau. Jo, jo, jo. Nu, ledybę pūrožėlį. Kas čia man bandyti imt? Gali. Su ugniniu, tai geriau bus ten. Jo, su ugniniu, taigi jis mane greičiau nužudys. Da, kokiu tu turi, turi. Ir aš ugninio, ugninį, o to neturiu net. Joko... Aha, jis pabėgau nuo manęs iš šiandien. Ta, kovo kartą. Ką turim, kokią dėksę pasižiūrim? Turim Bulbasaur User Pidgey, Spiro arba Pikachu, Golduka, Vietom dėl šiandien. Vėl jis pabėgau, o vykro, saiki pabėgau prieš mane kovoti. Šoks bailyš. Tai nuo manęs tai abrus bėgiuoj. Iškiai. Padau, kurva. Lidakai turi, tie pokemonai, nu kaip paprastai nevilcinuoja, kad pagal levelį, iškiai pagal tavos staunus nevilcinuoja, tai gali per tą trading mašiną apsikeiti su kitu ir visą vilcinuoja. Arba reikia uždėti ant tokį powerio šūdą. Nu, kai jau paskui Mano. Tas tiekinė, kai tai yra. Tai jo, tokį panu. Galima ir tokius, aš neatsimenu, ar ten daug jų buvo pasirinkimų, bet aš atsimenu, dar turėjau brauzį jums. Man dalė bent levo paskelti, tai su jais. Ne, ne, jums, nes jau vis tik nepaimusiu, nes... Žiūrėk, kas ten, ten nebuvo susikažinė? Labai didelis, o jis jau neturėtų toks būti didelis. Jau, čia tas, kur aš pirmeradau. Čia tas pats? Jau, kur tas pradėjo lagdį. Ai, tai šitį, tai čia nusenėjau jį. Aš čia per pokemonus ir pirmą kartą matau, bet... Tiksliau per šitą, bet taip, tai jie, tai... Kokiu čia mums norimis?
Venomoth. Venomorfas. Čia turėtų sventi normalių būti Pokemonų. Ar aš matau tą, ką noriu? Ne, čia karai, čia ta šūna. Tau nereikia gypnų? Ne, vis tiek aš sunkiai, nebent tik pagaučiau kiršioje. Jį geriausia kirsti įsigaus, kai ir nugaus Pokemonų. Kas tiek tu stiper kvalitinė? Ten tas vabal, ne vabalas mums. Tas pukinis kažkoks. Jo. Šiaip tuos vabalus reikia. Šiaip aš nesimu, į ką jis po to evoliucionuoja ten tuos vabalus. Šitas nevoliucionuoja į tą didelį, kur pirmąjį radom, tas baltas. Palauk, kad nupažiūrėsiu. Nes man viskai tie vardai panašus, o būna tais galūnis tokiais, kaip evoliucionuoja. Koks jisai? Venonat. Kus čia? Gliga. Atikči. Jo. Tarasime? Mhm. Nu, gliga. Ška tu jau kovoji? Gliga. Aligatorių? Šku skrendantis, kai tą skraidulį vulgarysi, tai jis kūnė. Kur turi? Tafo, kur tu dimi? Čia nukraudė tenas. Gauskė. Esu. Nežinau. Na jau, turbūt matau. Jo, ten būtų Pokemonai. Koffingas yra datintas miengalius už tai. Kaž, ai. Kur tas tu? Ant medžių? Prie medžių. Apie ferverkus leido. Nu, biškai nelabai sėkasi kirsti. Ligar. Čia rimtai haustas. Man, mano draugų. Gal... Jūs pusį, nek pusį su šiandien dar nemanymės. Gligar. Ne, flying round. Nu, pidžvaryki į kuvą. Gust. Opa, davina. Koks tie kuvas, okei? Kas? Jis, gar. Žemės ir skraidymų. Šiaip iš tikrųjų jis neblogas po to bus vėliau. Teigimu. Tai galimu. Nu, gaudė, nu. Gaudėjo. Kur pokė buvo, kad gimė? Nervin, kad tas sukas į laizinius. Jas pagalau. Penkis turėjau. Keturis. Ait, keturis? Kais? Jums turi visada gaudė, beveik visus. Bent jau anksčiau. Slow, bro. Bro. Kažkaus įsiskirti. Nerundi, nenori holbat. Po tos batas bus. Žiūrėk! Grimeriai! Ką tie čia veikia? Grimer. Tie smirdali. Kas? Aimeriai nesmirdali už želgti. Nu, bet jie ir smirda, žiūrė. Ne. Iš filmuko atsimenu. Aš jau pat žiūrės. Driflonas. Drifteris. Nu, come on, flerūnai. Gaudysi? Aišku, kad ne. Ką man tokio mėšlo? Ir pats galiu tokį pasidaryti. O, iš karto geriau. Ką diena ateina, turėtų pradėti spaunis kitokį pokumeną. Pak
Pokemoną. Pokemoną. Pikimoną. Pikimoną. Turėtų tokį kaip Pikachu, kurį aš jau turiu ir man jau nereikia jau. Čiau! Pikachu! Oi, nužudysiu tavo raimerį. Kažkaip sunkiai žudusi šiam man, negaliu. Tikė. Dabar tai suspyro, o pirmai tai tiem mane būtų nužudė tą. Įvio tą. Flaurą ir kokį. Mhm, kažko labai, ai va. Valinkas šudėdų. Cervas. Man tai šiaip normaliai. Kažkaip dabar nieko nerandau čia. Nu va, nužudžiau. Nuvau tris slime bowls. Jau ką radau. Ką? Liušinį, ką? Kas čia per krabas? Vabaliuką vienon. Paras. Palai, ką jis nebūtų bus, ką žinai. Šituos tai iš tikrųjų. Tas tai didelis paskiau bus. Nes jau didelis. Ai. Žinau. Nereik man tokių. Tuos vabalus jau, jeigu nežinau, tai reikia geriau pasižiūrėti jau po to, kai kurie tai darė neblogus. Tik nesakyk, kad matau bosą. Kur? I'm really see boss. Where? I'm really see boss. No. Suklydo, bet jis toks didelis ir spalvotas. Kaip gay. Just like gay. Gay flag. Ką šitos spavus, sam, blablabla, ką šitos, tuose pelkynuose, vakslau, tai čia pokemonai nekokie būna. Jo, lei pradėjo. Jei, Psyduką radau ir Weapon Bell. Kas ten? Tas Weapon Bell, nežinai? Naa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 
Sulenktas bananas, supras kaip nori. Nepagaun. Kur tu esi? Šį čia baigsis. Daug ką, nelabai ką padarim. Biškį pažodėm, biškį pasigaudim Pokemonų. Aha! Čia, bachūrai!